Pandemija parodė, kokį didelį vaidmenį miestiečio gyvenime turi gamta. Tai ypač pajuto lietuviai, kurie nuo senų laikų su gamta turi ypatingą ryšį. Šalia daugiabučio ar kvartalo esantis parkelis žalioji erdvė įgavo dar didesnę prasmę. Tačiau dėl urbanizacijos, miestų plėtimosi, natūralių parkų žaliųjų zonų skaičiai mažėja. Panašu, kad miestai ir toliau augs. Jungtinių tautų 2018 metų duomenimis 55% pasaulio gyventojų gyveno miestuose. Prognozuojama, kad iki 2050 metų ši dalis išaugs iki 68% ir dėl urbanizacijos žmonių gyvenamosios vietos laipsniškai keisis iš kaimo vietovių į miestus. Europa šiandien urbanizuota jau 74%. Didmiesčių gyventojai jau dabar skundžiasi želdynų žaliųjų erdvių trūkumu ne tik bendrose kvartalų erdvėse, bet ir naujos statybos daugiabučių kiemuose. Priekaištų negailima ne tik želdynų kiekiui, augalų rūšims, bet ir jų kokybei, išvaizdai. Todėl šiandien laidoje Keturios sienos želdynų kokybės, kiekio standartai ir kas atsako už padarytas klaidas. Išvystyti miesto, kuriame gera gyventi, be želdynų, parkų, viešųjų erdvių yra neįmanoma. Tik tvari urbanizacija yra raktas į sėkmę, tačiau kiek kitokia Lietuvoje įvertinti dar sunku. Lietuvoje už želdynų politiką miestuose yra atsakingos jų savivaldybės. Štai Vilniaus miesto savivaldybės vyriausiojo miesto architekto skyriaus patarėja Ramunė Baniulienė sako, kad sostinėje želdynų politika formuojama remiantis savivaldybės bendruoju plėtros planu. Šiuo metu planą turime naują, tad ir politika labiau pritaikyta prie nūdienos. Želdynų politika Vilniaus mieste pirmiausiai yra formuojama dabar remiantis jau patvirtintų naujoju bendruoju planu. Ir lygiai taip pat žaliosios infrastruktūros principų pagrindu. Mūsų tikslas yra iš tikrųjų, kad želdynai pirmiausiai būtų pasiekiami žmonėms, tai vienas ir toks svarbus kriterijus, o kitas dalykas, tai kad želdynai turėtų galimybę jungtis į vieną vientisą sistemą. Ir kad žmonės, tarkim, želdynais galėtų judėti iš vieno miesto galo į kitą, ar dviračiais, ar pėsčiomis. Ir lygiai taip pat mes kalbame apie gamtą ir gamtos paukščius, vabzdžius ir visus kitus mikroorganizmus, kad jie irgi galėtų judėti, tarkim, pasiekti mišką vienam Vilniaus krašte, būtent per želdynų sistemą Vilniaus mieste. Ir lygiai taip pat mes dar turim aktyvius mūsų bendruomenės gyventojus, kurie irgi stebi mieste vykstančius pokyčius ir gali ir teikia mums siūlymus, kad vienas ar kitas želdynas tikrai visuomenės pamėgtas, norimas ir toliau, kad būtų naudojamas kaip želdynas ir jį prašo tada priskirti atskirųjų želdynų ir jeigu mes matom galimybę, jeigu tai nėra, tarkim, gražinta žemės sklypai, mes tikrai tada formuojam tos sklypus kaip želdynus ir juos paliekam jau būtent naudojimui ta linkme. Ir netgi, aišku, jeigu ir sklypai būna gražinti, kartais tada tenka inicijuoti procedūras, kad tas želdynas būtų išpirktas ir paimtas visuomenės poreikiams, jeigu tas yra reikalinga, bet aišku, tai jau kainuoja pinigus ir turim įsivertinti tikrai, kad tai yra svarbus prioritetas. Pasaulio sveikatos organizacija 2017 metais išaiškino, kad gyvenimas mieste riboja prieigą prie gamtos ir gali padidinti tam tikrų pavojų aplinkai, pavyzdžiui, oro ir triukšmo poveikį. Daugelis miesto vietovių susiduria su augančių gyventojų skaičiaus didėjimu, ribotais ištekliais ir didėjančių klimato kaitos poveikiu. Šiuos iššūkius būtina spręsti, kad miestui būtų užtikrinta sveika ir tvari gyvenamoji aplinka. Tačiau kaip? Želdynais ir parkais. Su tuo sutinka ir Ramunė Baniulienė, teigdama, kad savivaldybė vystytojams yra nustačiusi ne vieną reikalavimą susijusiu su želdynų šalia naujų statinių formavimu. Jeigu vystytojas šiaip ateina su noru kažką projektuoti, tai jisai pirmiausia atsiunčia preliminariai savo idėją, ką jis nori daryti ir jis gauna projektavimo užduotį, kurioje mes esam dabar labai aiškiai parašę, kad pirmiausia vystytojai įsivertina visus aliai vieno esančius ir augančius želdinius savo sklype ir netgi už sklypo ribų, jeigu jo sprendiniai matosi, kad palies, ar tai yra inžinerinės infrastruktūros sprendiniai, ar įvažiavimą, ar dar kažkas, ir palies, tarkim, ir gatvėje augančius tos pačius medžius, jie turi labai kokybiškai įsivertinti visus esamus medžius, jų būklę ir jų apsaugos zonas. Ir tada pirmas prašymas ir kaip ir reikalavimas yra sprendinys prie tų medžių prisiderinti maksimaliai kiek įmanoma. Ten, kur neišvengiama yra kirtimų, mes esame pasitvirtinę dabar tarybos įsakymų ir 10 taisyklių geresnei miesto architektūrai ir vystytojai atsodinti turi visus medžius, išskyrus uosialapius, jeigu jie juos kerta savo sprendiniais, kad diametrų suma atitiktų tą, ką jie iškirto. Tai čia kalbam ir apie saugotinus, ir apie nesaugotinus. Už tai, kad mes norim išlaikyti Vilniaus mieste žaliosios masės, nemažėjimą, bet tik vis kokybišką didėjimą, tai dabar turim ir tokį rekomendacinį, bet reikalavimą ir su kiekvienais visais iš tikrųjų išnekam, kad jie maksimaliai išsaugotų esamus medžius ir tada sodintų pirmiausiai investuodami į medžių sodinimą, nes vejos plotai yra paskutiniai vietoj pagal, tarkim, ekosisteminės paslaugas ir apie ekosisteminę vertę, tai pirmiausiai medžiai, tada medžių krūmų grupės, žaliosios sienos, barjerai, kurie padeda, žalieji barjerai, tarkim, iš medžių krūmų, kurie padeda integruoti tuos pačius naujus sprendinius ir įsupančią aplinką ir teikia mums taip reikalingos mieste žalumos. Lygiai taip pat vystytojai yra prašomi pateikti ir idėją, kaip jie gerins biologinį įvairovę mieste. Tai vėlgi sudėtingesniems sklypams mes prašome ir gamtinės analizės, ir ekologinės analizės, kad būtų identifikuota, kasgi ten bus darom. Tai ypatingai kalbam apie tos sklypus, kur iš vis buvo žalias sklypas, kažkur galbūt miesto pakrašty, tačiau jie tam sklype maksimaliai užstato, tarkim, parkingą suprojektuoti. Mes prašom ir kad pasižiūrėt, o kasgi ten toj gamtoj dabar gyvena, kad savo sprendiniais atliepti ir sukurti tas pačias biologinį įvairovį reikalingas buveinės ir per želdinius būtent įgyvendinti tai savo sklypę ir už sklypo ribos. Na ir tikrai neretais atvejais mes prašom, vėlgi čia dabar su infrastruktūros įstatymu šiek tiek pasikeitė situacija, bet vis tiek prašom, kad vystytojas pagalvotų, kas bus už jo sklypo ribos. Ir dažniausiai tai buvo prašymas pratęsti gatvės želdinius ir miesto prioritetas šiai dienai vis tiek yra gatvės alėjos su medžiais ir su medžių pokrūmiais apželdintais krūmais. Kad ir kaip būtų stengiamasi palaikyti žaliąją politiką mieste, sostinė plečiasi, vystytojai ieško naujų sklypų statyboms ir kartais deja jais tampa būtent natūraliai susiformavę želdynai ar parkeliai, kurie jau yra tapę ir vietos bendruomenės traukos centru, poilsio zonomis. Tokiais atvejais gyventojai netyli, kovoja už savo gamtos plotelį, tačiau priekaištai ir prašymai ne visuomet būna išgirsti. Pavyzdžiui, jeigu apželintas sklypas, privati nuosavybė ir jo savininkas staiga įsinorėjo čia pastatyti daugiabutį. Reikėtų užakcentuoti tą dalyką, kad jeigu pagal miesto politiką yra suformuotas bendrajam plane želdynų plotas, tai miestas visom išgalėms stengsis tą želdynų plotą išlaikyti nepaliestą ir tikrai jokių statybų ten negali būti numatoma ir nėra numatoma. Tačiau jeigu tai yra grąžintino žemės sklypas, ir jam yra, taip, tai yra žalias sklypas šiai dienai, ir jeigu tai yra centriniai daly, žmonės jo naudosis kaip žalių sklypų, įpratę bus tą žalią sklypą turėti savo rekreaciniams poreikiams, tačiau tai yra sklypas su paskirtim, kurioje turėtų, tarkim, atsirasti pagal visus reglamentus, plus tai yra privatus sklypas ir jame kažkas kažką nori statyti, tai iš tikrųjų yra miesto prie geriausių norų ir geriausios žalios politikos yra tikrai sudėtingas procesas, tą sklypą dabar padaryti žaliu, jį tiesiog reikia išpirkti ir kartais kainos būna labai labai didelės. Tai mano kolegos iš miesto planavimo iš tikrųjų galėtų šitą kompetitingiau turbūt atsakyti, bet principas yra toksai, kad miestas tikrai jokiais būdais nemažina želdynų procento tam, kad statyti pastatus, jeigu tai yra želdynams skirtas plotas. O kad būtų mažiau neiškumų, tai aš tikrai siūlyčiau vis tiek žmonėms pasinagrinėti mūsų bendrąjį planą ir pamatyti želdynams skirtas teritorijas. Ir Vilniaus miesto žemėlapiuose yra mūsų žalia žemėlapis, kuriame visi atskiriai želdynai yra pažymėti žaliai. Ir jeigu matoma, tarkim, vietų, kurios galėtų potencialiai tapti želdynais, tikrai skirti mums laiko parašyti laišką ir pasiūlyti, kad vienas ar kitas želdynas, jeigu tai nėra kažkieno privatus sklypas, tikrai galėtų tapti mūsų želdynų sudedamąją dalimi. Ramunės Baniulienės teigimu, jeigu vystytojas iš gyventojų atėmė žaliąją zoną, jo prašoma kompensacijos. Mes labai apeliuojam į architektų, į vystytojų, ir sąžinę, ir norą prisidėti prie bendros miesto žaliosios politikos formavimo ir nenuneigti sprendiniais visiškai to, kas buvo sklype, ir tebūnie, jeigu ten turi būti statinys, jisai atsiranda, bet tada investuoti į šalimais esančią viešos erdvės sutvarkymą, investuoti į apskritai jų pastatų ir aplinkos suderinamumą, kad tarp tų pastatų žmonės galėtų lygiai taip pat galbūt vaikščioti ir džiaugtis gražiai sutvarkytų naujų skverų arba vieša erdvė prie gatvės, išplatėjimas kažkoks irgi galėtų atsirasti tarp pastatų ir gatvės ir ten atsiranda vieša erdvė, kurie visi naudojasi. Tai tokia būtų kaip ir kompensacija. Pašnekovės teigimu, savivaldybės darbuotojai važiuoja apžiūrėti užbaigto projekto ir įsitikinti, ar projekte nurodyti sprendiniai, taip pat ir želdynų, yra išpildyti. Tačiau štai čia susiduriama su problema. Reikalavimai kvartalų vystymui keičiasi, jų daugėja, bet tik naujiems projektams. Yra tokių daugiabučių kvartalų arba komercinių pastatų, kurių projektai patvirtinti prieš 5 ar daugiau metų, kai galiojo visai kitokie standartai, tad tokiais atvejais belieka viltis, kad vystytojas projektą patobulins savo valia. Deja, taip nutinka ne visada. Šiai dienai mes turim tokią įdomią situaciją, mes turim projektų, kurie šiai dienai yra įgyvendinami su visų mūsų naujų dabar, bet ne naujų, bet tarkim gerokai patobulėjusių suvokimu apie tai, kas yra žalias miestas, žalioji miesto infrastruktūra. Mes turim projektus, kurie buvo patvirtinti 16, 15, 14 metais, kada, nieks tų medžių nematė nei savo planuose, nei juos labai taip stipriai ir vertino. Ir mes turim rezultatą šiai dienai. Tai toks ilgas laiko tarpas. Ir mes turim galimybę, jeigu tik turim galimybę kalbėti su vystytojais ir sakyti, kad štai jūs turit po šitus sprendinius, jie moraliai yra pasenę, mes norim, kad jūs pasodintume daugiau medžių, tai tikrai didžia dalim vystytojai sutinka, bet yra ir tokių vystytojų, kurie tikrai rodo pirštu parašytas sąlygas juodom balto, statybos leidimą ir jie jokius kompromisus neina, nes biudžetas suplanuotas, bet tai yra tokie vystytojai, kurie galbūt, ne taip šiuolaikiškai vadinkim ir atsakingai visuomenės ir gamtos požiūrių masto, tai tikrai su jais sunkiau būna, bet kokiu atveju visom išgalėm stengiamės, kad tie vystytojai, jeigu jau ir ne savo sklype, bet kažkur kitam sklype, su kitu projektu, jie padarytų geriau negu, tarkim, galbūt buvo įsipareigoję su statybos leidimu. Tačiau želdynų problematika yra gerokai didesnė. Lietuvos nekilnojamojo turto plėtros asociacijos valdybos pirmininko Vyto Zabilius teigimu, susiduriama ir su teisės aktais, kurie riboja kūrybiškumą ir stabdo modernų skandinavišką požiūrį į želdynų vystymą. Pašnekovas sako, kad šiandien vystytojai yra įpareigoti sodinti tam tikrus augalus tam tikrose vietose, nors neretai planuoti apželdinimą būtų galima ir kūrybiškiau. Vystytojai dažniausiai želdynus formuoja, jiem įpareigoti suformuoja želdynus savo sklype. Kai kuriais atvejais, bet čia dažniausiai tai būna jau ne centrinėje miesto dalyje, vystytojai daro kvartalinius želdynus, jeigu jie formuoja kvartalus. Tai čia yra du tipai. Centre, tai dažniausiai savo sklype, o jeigu ne centre, gali būti, kad didesnės teritorijos, tai šiuo atveju formuojami kažkokie didesni želdynai, didesnės rekreacinės teritorijos. Tai savo sklype didžiausia problema matyti centrinėje miesto dalyje, kadangi yra tankus užstatymas, kaip atitikti tuos reikalavimus, kurie yra šiandien aprašomi, sakysim, mūsų teisės normatyvuose. Tai yra tam tikras procentas nuo sklypo turi būti žalias ir konkrečiau netgi turėtų būti, jeigu taip ūkiškai kalbant, tai vos ne pirmam aukšte, ant žemės. Kai, sakysim, skandinavai, ar danai, ar švedai, yra taiko šiek tiek kitokias metodikas, taiko tam tikrą galbūt punktų sistemą, kai galim tos želdynus išdėstyti objekte. Tai gali būti kažkoks žalias plotas su rekreacija tiek pat ant stogo, gali būti kažkur kitose vietose, įvairiai išdėliota, net žalios sienos, žali fasadai ir taip toliau, kad tam tikras, tos žalumos įnešti. Taip pat, tarkim, yra tas vadinamas tvarus vandens sulaikymo sprendimas, kai, tarkim, pats tas parkingas daromas miksuotas kartu su želdynai. Tai reiškia, jis yra vadinamas žaliasis parkingas, kurio gali parkuoti, tačiau jis taip lygiai taip pat ir auga žolė, ar auga ten kažkas, jis yra gyvas, tas bio parkingas. Jis infiltruoja, tas, sakysim, to žalieji plotai infiltruoja ir vandenį, sakysim, paviršinio neleidžiant tekėti. Tai mums iš principo aš manau, kad reiktų tęsti tą, sakysim, link skandinaviško judėjimo, ieškoti, sakysim, tų daugiau kompleksinių sprendimų, kaip tą žaliojo ploto, rekreacinio ploto santykį išspręsti bendrai pačiame objekte. Nes vien tik tai reikalautant pirmam aukšte, ypač, yra iš tikrųjų labai nesudėtinga, jeigu mes kalbam ypač apie centrinę miesto dalį, tai, visas yra siekis, kad nebūtų parkingo, tarkim, paviršyje, o būtų parkingas požeminis. Yra siekis, kad būtų perimetinis užstatymas, kad nebūtų kažkokių, tai būtų urbanistinis kažkoks darinys. Šiuo atveju mes turim tada tokį atveju problemą, kad pirmam aukšte, ne pirmam aukšte, o pačios žemės, yra iš principo nelabai įmanoma to padaryti, dėl to mes turim formuoti, ar mes darom tą želdynę ant parkingo, ar mes tą darom želdyną ant kažkokio stogo, ar dar kažkur kitur, kas yra ir tikrai įmanoma. Švedai turi netgi savo žaliųjų stogų institutą, kurių pagrindų jie daro. Aš tikrai pats keliavau ir pats mačiau ir pats buvau šitose dalykuose. Jie formuoja netgi skirti, net medžius augina ant stogų ir tai viskas yra įmanoma. Jis priklauso mano, koks sluoksnis, sakysim, tos humuso yra žolesnis sluoksnis, kaip ir jis yra išlaikomas. Galima tą žalią plotą urbanizuotose teritorijose padaryti nebūtinai tik tai būtent ant žemės lygio. Vytas Zabilius tęsia, kad vystytojai susiduria su reikalavimu įrengti žaliąją zoną sklype, nepaisant to, kokio dydžio sklypas yra, užuot suteikus galimybę didesnę želdynų zoną įrengti už sklypo ribų. Antras klausimas probleminis, kuris yra, jeigu yra maži labai sklypukai, tarkim, 10 arų ar daugiau, tas želdynas dažniausiai toks būna toks varganas, tai pasakykime, ūkiškai ir vienai. Jeigu tai didelė teritorija vystytojas gali įrengti kažkokį didelį želdyną, bet irgi yra problema pas mus ta, kad pas mus reikalavimas yra, kad turi būti žaliosios zonos sklype. Jis negali būti, tarkim, mes, mano, pavyzdžiui, idėja netgi toliau, mes darom kai kurios projektus periferijoje, tai prasme, pakraščiuose, tai mes turim teritorijas, kuriuose mes neturim netgi bendramiestinių želdynus, patys, privačius, kuriame mes norėtume rengti, bet mes negalime to sklypo, kas turi būti sklype, perkelti į tą bendramiestinį želdyną patį, vėl mūsų privati teritorija. Ir įrengti ten, sakysim, kompleksinį, didesnės vaikų žaidimo aikšteles, bet mes turim tokiais taškiukais išmėtytą kiekvieno sklypelį. Aš manau, kad reikėtų artėti, kaip yra ir prie parkingo, kur normatyvų, kur dalis turėtų būti kažkokio žalios zonos sklype, bet dalį galėtume šalia per tam tikrą logišką atstumą suderintą su sveikatos centru, tarkim 100 metrų ar 200 metrų nuo namo, galėtume padaryti didesnės žaidimo aikštelės. Man, pavyzdžiui, gražus pavyzdys yra iš tikrųjų senamiestį, yra prie Rūdininkų gatvės, yra įrengtas savivaldybės vaikų žaidimo aikštelė kaip skverė tam padaryta. Tai mes, kaip vystytojai, iš tikrųjų galėtume, galbūt ieškodami bendro konsensuso su savivaldybė, dalį teritorijų atiduodami arba savo, arba duodami pinigais, kad būtų galima išpirkti kitų teritorijas, galėtume formuoti didesnius želdynus šalia mūsų teritorijų, mainais į tai, kad nereikėtų daryti tokių taškelių ar dar kažkokių, nes, tarkim, nustatant labai tankios teritorijos ar mažam sklype, dar yra tokie reikalavimai, vis tiek yra izoliacijos reikalavimai vaikų žaidimo aikštelėm. Na ir suvesti viską, taip pat yra reikalavimas nuo elektros dėžučių, nuo elektromobiliais, pavyzdžiui, jeigu stovi, negali būti prie vaikų žaidimo aikštelės ten per 10 metrų. Negali, vaikų žaidimo aikštelės turi tiek daug reikalavimų, kur kitą kartą pasidaro, dėl to ir gaunasi, kad kartais padarai ant stogo, kur nelabai galbūt vaikas lips. Pašnekovas pasakoja, kad užuot stačius uždarus kvartalus su uždara želdyno zona, būtų galima žiūrėti plačiau ir šalia daugiabučių kvartalo įrengti didesnį parką, kuriuo galėtų naudotis ir aplinkui gyvenantys žmonės. Galbūt geriau mes iš tikrųjų galėtume prisidėti pinigais tam, kad būtų galima, sakysim, išpirkti didesnę teritoriją ir joje padaryti kompleksinį sprendimą, ne vienam sklypui, bet visai bendruomeniai šiuo atveju. Tai galėtų būti PPP projektas, jo labiau, kad dabar berods nuo lapkričio mėnesio įsigalioja žemės įstatymo pakeitimo punktas, kuriame bus leidžiama savivaldybėm visuomenės paėmimui paimti ir želdynų teritorijas. Nes iki to laiko buvo tik tai daugiau infrastruktūriniai, ten koridoriai, tai šitas vėl leistų įgalinti. Negana to, mūsų plėtros asociacija mes buvome iniciatoriai infrastruktūros įstatymą. Kad visi susimokam ir visi žinom, ką mokam, už ką mokam ir kaip mokam. Tai želdynai, kaip toks projektas, irgi tai galėtų būti tam tikras, sakysim, piniginis objektas, kuriais mes galėtume prisidėti visi tai kartu prie bendro gėrio, bet jis kad būtų kompleksinis. Nes jeigu dabar pažiūrėsite, pavyzdžiui, kur yra nauja statyba įterpta tarp senų namų, tai seni namai daugeliu atveju nebeturi vaikų žaidimų aikštelių, o naujų namų, naujos modernios aikštelės yra aptvertos tvora su įėjimo kortelėm ir jie gali naudotis tik tai to daugiabutuko gyventojai. Man tai atrodo, man einant pro tokią teritoriją, iš tikrųjų šiek tiek ir graudu. Kodėl negali būti bendra didesnė, kombinuota su savivaldybė, su valstybinė žemė, galbūt mes prisidėtume, sakysim, duodam savo teritorijos dalį, bet tuo pačiu savivaldybė gal ateina dar sudėti ir mes padarom normalią didelę aikštelę kvartalinę, o ne kažkokią kiekvienam po gabaliuką, po lopinėlį. Tokiu atveju, aš manau, būtų ir konsensusas rastas su pačia bendruomenė, nes, gal į mus žiūrėtų ne taip, kaip į kažkokius grobuonis, o kaip, kad mes norim kartu kažką bendro gražaus padaryti. Nes iš tikrųjų yra daug projektų, kur padarę yra. Gal jos neafišuojamės, bet daug projektų, kur mūsų bendruomenė, mūsų plėtotojai, visi tai yra padarę bendrus želdynus, bendrus bendramiestinius kažkokius sprendinius. Ten yra ir, aišku, dauguma galbūt parkuose investavę papildomai savo pinigų tam, kad sukeltų tą gerbuvį ne tik tai savo, bet ir aplinkai. Bendruomenės Vyto Zabiliaus teigimu kelia kokybiškų želdynų klausimas sklypuose, nes net jeigu vystytojas ir pasodina daugiabučių sklype augalų, jie ne visada tenkina gyventojus, o kartais ir išties neatrodo patraukliai. Na, dalis jau yra keičiama vien tai, kad, aš sakau, kad yra problema ne tik tai želdynų sklype, bet didesnė galbūt problema, kur bendruomenės kelia, kad nėra želdynų kvartalę išvystytų, jų kokybiškų želdynų bendruomeninių erdvių kvartalė. Gali būtent ir žalios pievos kažkokios yra, bet jos nėra urbanizuojamos. Tai šitas klausimas, iš tikrųjų sakau, tai dabar po žemės įstatymo pakeitimo, kad galima paimti visuomenės poėmį, jau iš principo savivaldybė atidaro rankas ir jie gali, tą pačią perkūnkiemio klausimą, kur dabar sprendžia, jau jie galės, sakysim, paimti visuomenės poėmį, netgi per tą procedūrą ir toj vietoj įrengti kažką. Dar trūksta galbūt tokio pagrindo, kad mes galėtume galbūt nebūtinai sklype, bet galėtume dalį to želdino arbūt iškelt net patys nupirkdami kitą sklypą. Keli vystytojai, pavyzdžiui, 3-4 susikoperavę, ypač jeigu naujose teritorijose daro, mes galėtume nupirkti kvartalą, sakysim, kažkokį dar sklypą šalia ir jame padaryti bendrą. Bendrą krepšinio aikštelę, bendrą futbolo aikštelę, bendrus kažkokių teniso kortus bendruomenėje atiduoti, savivaldybėje atiduoti, tegul jinai po to eksploatuoja. Galima tai susitarimas padaryti. Iš tikrųjų, tai tokie procesai, projektai yra tikrai galimi. Bet tokiu atveju nereikėtų mums taškiukų ten dėlioti kiekvienam pas save, bet padarytume kažkur bendrą, kur vaikų didesnė masė ateitų, mamų daugiau ateitų, net ten mažas daugiau butukas yra, 20 šeimų, ar ne? Su 20 šeimų, 4-5 mamos, gal jos ir susitiks ten to aikštelį, bet gal geriau padaryti kokiai 30-100 šeimų, kažkokia didesnė aikštelė, kur būtų, aišku, pasiekiama protingai, su vežimėlės, kur galim būtų ateiti su tais vaikais saugiai, kad nebūtų magistralinių gatvių ar kažko, bet tai būtų ir kita kokybė, ir įvairovė pačių renginių būtų kita vaikams, ir amžių grupės galima kitaip sudėlioti, ir netgi tęsiant toliau galima ir jaunimui. Kai kurių urbanistų teigimu, tvoromis užtveriamų daugiabučių kvartalai apskritai yra prastas pavyzdys. Tokia architektūra nekuria socialinių ryšių, o atvirkščiai skaldo to paties rajono gyventojus, žmonės gyvena tarsi aptvaruose. Vyto Zabiliaus teigimu, bendros žaliosios erdvės keliems kvartalams kiek sumažintų šią problemą ir kurtų socialinius ryšius. Mes visai kitaip galbūt formuotume ir savo kvartalus, ir savo teritorijas, kai žinotume, kad želdynas yra, tarkim, kryptim šiaurės vakarų, šiaurės rytų, tada ir tos keliukus kitaip performuotume, tad įsijungtume labiau. Iš tikrųjų taip, dabar labiau tokia taškinis. Vyksta taškinis vystymasis sudarytom teritorijom, tas vadinamas, boundaries. O ten tokiu atveju, tai būtų darnesnė plėtra. Aš manau, kad neblogą mes sprendimą iš principo bendrai kartu su aplinkos ministerija ir savivaldybė esame priėmę jau su parkingo, kai galima, nebūtinai parkingas spręsti savo sklype, bet gali šalimai sklype paimti. Tai tokiu atveju galima konsoliduotis ir padaryti, auga iki to, kad netgi daugiau aukštus galima parkingus daryti. Tai lygiai taip pat tas kokybiškesnės aikštelės, labiau unifikuotas, visai kito lygmens. Man labai, kaip sakau, gražus pavyzdys yra būtent senamiestis ir Rūdininkas. Nes mes didžiausią problemą turim būtent tankiai užstatytose teritorijose ir problema dar kita, kad visos pagrindinės teritorijos sklypai yra grąžinti nuosavybės. Tai savivaldybė pati kaip ir sklypų turi labai mažai, jie turi, nėra, kad taip neturi, bet turi labai mažai. Centre beveik pagrindinė neturi. Aišku, yra nesuformuoto valstybinių žemių, kur būtų galima tą dalyką formuoti. Sakau, mes galbūt tokiu atveju galėtume prisidėti irgi, galbūt nupirdami žemę, atnešdami dalimi savo teritorijos, jeigu yra šalia laisvos valstybinės žemės, atiduodami, mielai sakau, kad atiduodami, nes aš, pavyzdžiui, senamiesty turiu Šnipiškėse projektą lygiai tokį patį, kur turiu gabaliuką 5 kvadratmetrų, turiu padaryti tą vaikų žaidimų aikštelę, bet šalia yra valstybinė žemė. Tai kodėl neatiduot man savo tos 50 kvadratų ar kažkiek 40 ir dar padaryti didesnį. Ir bendruomenė, ir kaimynai būtų patenkinti, ir tas funkcionalumas ta aikštelė būtų geresnė. Net ir mūsų daugiabučių būsimų gyventojams, jiems yra tikrai maloniau bus negu ten kažkokiam kamputėje sėdėtų užsidarius, bet turėtų galimybę naudotis didesnių įrenginių, kurias mes perduodame savivaldybei. Gamta, želdynai yra veiksniai, kurie turi įtakos mūsų sveikatai ir tai patvirtino moksliniai tyrimai. Kuo daugiau žalumo žmogaus gyvenamojoje aplinkoje, tuo geriau jis jaučiasi. Todėl vystant miestus, ypač didmiesčius, tokius kaip Vilnių, kuriuose sklypų mažėja, o gyventojų daugėja, bus būtina žvelgti kūrybiškai ir žalią aplinką susikurti moderniais, lankščiais būdais. Kokiamis priemonėmis tai pavyks padaryti, pamatysime ateityje. O šiandien laidoje Keturios sienos tiek, susitiksime lygiai po savaitės.